laikais, gudau sovietmečio laikais, šitoj aikštėj tai žodžio laisvė turėjo tik žvirbliai ir balandžiai, kad ryjant Lenino tiesioginė ta žodžio prasme. A šiais laikais kas ką nori gali pasakyti, tai ir sakau, susitiksim penktadienį už žodžio laisvę. Nemokamas koncertas Vilniaus Lukiškio aikštėje su skambiausiais šalies balsais bei viešnia iš Didžiosios Britanijos atlikėja Zuva. Mes Europa jau penktadienį, 7:30 vakare tiesiogiai per LNK. Projektas finansuojamas Europos parlamento lėšomis.